Lietuva Europos krepšinio čempionatui pasiruošusi. Sveiki, aš Audrius Miškinis, Viasat krepšinio reporteris. Ir šiandien atvykau į nedidelį Kavališkio miestelį, kuriame vaikai varys kamolį, mėtis baudas ir tikrai parodys, kaip laukia Europos krepšinio čempionato. Čia yra šventė, sportiška šventė, kuri vadinasi Mes už Lietuvą. Mes norim, kad mūsų Lietuvos krepšininkai laimėtų. O mūsų susirinko, žinokit, labai daug ir sirgalių, ir dalyvių, kurie dalyvavo įvairiose rungtyse. Keturiose amžiaus grupėse visi nugalėtojai. 10 taškų lyderė. Buvo tai, buvo iš Biržų, buvo iš Rokiškio, iš Obelių ir Kavoliškio daugiausia. Lietuvos rinktinės krepšininkai jėga. Paskos 5 metimai. Na ir kiek vaikų visa buvo? Visa apie 28, kurie rungtynėse dalyvavo. Ir 40 visa kažkur. Tai dabar palinkėjimai Lietuvos rinktiniai. Nu, gal visų pirma, kad pagerintų žaidimą ir tikriausiai, kad jie prizininkos tikiu, kad bus. Ir visas Kavališkis tikė. Na ką, Kavališkio palinkėjimai, kad Lietuva būtų tarp prizininkų. Savo! O! Visas savo! Visas savo! Visas savo! Visas savo! Lietuvos rinktinės krepšininkai jėga! O čia turi suveikti. Parodykit dabar visai tautai. Ir mes dar vieną turim nugalėtoją. Ta gražiausia piešinį. Lietuva 16-13 pirmauja turbūt finale prieš Ispanus. Lietuva krepšinio šalis. Ariana Šerepkaitė, 10 metų. Geltona, žalia, raudona, mes už Lietuvą. Trek, 60 metų amžiaus grupėje. Dainis Kublinskas, pirmą vietą, Karnelis Neniškis, antrą vietą ir Marius Krasauskas, trečią vietą. Sveikinu tave su pirmą vietą. Su pirmą vietą. Taip, antrą vietą kas užėmė? Karnelis, antrą vietą. O tau dabar liko trečia, bet visas kokias gražias. Tikrai. Pirmą vietą, Tenka Šalikas. Antrą vietą, Justas. Sveikinu. Ir pirmoji vieta, Arnas. Ir pirmoji vieta Aleksandras Garuolis. Aš už Lietuvą! Martynas Pocius. Varom už Lietuvą! Pavarom už Lietuvą! Paulius Jankūnas. Mes laimėsim! Mes nugalėsim! Lietuva jėga! Aš ir tu, mes abu tikim Lietuvą kartu! Lietuva jėga, mes nugalėsim! Krepšininkai jėga! Lietuva geriausia! Lietuva laimės! Mes laimėsim! Taip, kad krepšininkai labai gerai žaistų ir labai gerai mestų kamuolį. Lietuva!